antrasis epizodas, ten yra Karpavičiaus palikimas. Ne? Taip. Tai toks susidaro, bent jau už pareiškimo toks įspūdis, kad ten viena dalis policijos groja už vieną našlę, kita policijos už kitą našlę. Nu tai aš jūsų laidoje susakęs kažkada, tai tik kažkaip jūs neužfiksavot. Bet aš jums prieš mėnesį pusantrą, man atrodo, sakiau. Apie 5 milijonų kyšį teisėjų saugos institucijų už šitą bylą. Kad ta byla pasikreiptų ne taip, kaip reikia, o pasikreiptų tai našlį ir sūnui. Aš jūsų laidoje buvau sakęs, bet jūs neužfiksavote, gerbiama Rūta. Ir aš jums pas jūsų laidoje sakiau, berods lapkričio mėnesį. Na, gali būti. Nes, tai nu, tai ta byla, toj byloje irgi yra šitas vienas. Jos bent jau atspindėjimas buvo toksai nirtingas, kad panašu, kad yra suinteresuotumas. Jo labiau, kad tyrėja pati, finalinis epizodas, jinai yra kur ten Tenerifėje, viloje pas sūnų. Tai va, nu, žiūrėkit. Kai yra galimybė gauti 100 milijoninį turtą, nu, kaip jums atrodo? 1 000 000 ar 10 milijonų paukoti. Fantastika. Nu tai vat jums dabar atrodo Martinkaus va šitie dalykai. Kai tu nori perimti verslą, nori perimti kontrabandos verslą, kuris yra vienas pelningiausių dabar Lietuvoje ir jisai auga. Šiandieną mes Lietuva, ko gero, Europoje papuolami 5-tuką pagal daugiausiai iš kontrabandos uždirbančio verslo struktūrą. Ir čia visi prie Klaipėdos artėjantie angarai, apie kuriuos mes su kolega šnekėjom, sandėliai yra... Ne, jie yra tik tai tarpas, jūs nepamiršite, kad narkotikų takas, kuris eina per Lietuvą ir galingai eina. Ir tai šiandieną kokie vyksta procesai ir kaip aš matau, kai kurie pareigūnai į kokias vindikacijos tarnybas nueina į kokias įmonės dirbti, nu, atsitiktumumų nebūna. Nu, nebūna, kaip ir pono Numavičiaus 5 milijonai nesumokėti mokesčiai. Ir mes nežinom, ko... Ir jisai sako, žinai, 5 milijonai teismas pripažįsta, priteisė, nesumokėjai ir mokesčių inspekcija sako, pono Žemaitaiti, tai yra vieša paslaptis, asmens duomenų apsauga, jis yra neviešas asmo, mes jums informacijos netikim. Palauks, 5 milijonus pavogė, 5 milijonai pavogti. Nu, tai gerai, tai pasakykit, kad milijoną sumokėjo, nu, kad du sumokėjo, o gal jis sumokėjo tik 10 tūkstančių. Ir visuomenė negali žinoti. Man įdomu, kiek jis uždirba. Man įdirbo jo atlyginimai sodroje rekvizitos LT, kur ten skelbė. Man įdomu. Man įdomu, kiek šitas parazitas iš tų 5 milijonų nesumokėjo dar daugiau mokesčių. Jūs galite įsivaizduoti. Kiek nusidirėjo? Kiek mokesčių atleido? Kiek kyšio davė? Va taip reikėtų ko gero šnekėti. Šiandien reikėtų klausimą duoti, kiek Numavičiaus ir jo aplinka davė kyšio, kad leistų susidirėti. Nes mano, aš žinau, konkrečiai mano apygardai moteris, kuri buvo įtariama 17 tūkstančių galimai netinkamas buhalterinės apskaitos tvarkymo, jai nenusiderėjo nei vieno cento ir jai net netidėjo sumokėjimo. Aš žinau, Klaipėdai dabar va su porą verslininkų irgi kalbėjau, žmonėm, kurie priskaičiavo mokestinį nesumokėjimas, jiems iškart įkalė inkasinius, areštavo sąskaitas, nuo sąskaitų nuėmė pinigus, nelėmė. Ponui Numavičiu nei areštavo 5 milijonų per tos 4 metus tyrimus, nieko jam absoliučiai nedarė. Nieko nedarė. Tai jeigu, o kodėl taip yra? O todėl, kad teisėjai saugo ir puikiai žinot, kad mokesčių maksimą nuo pat 97 metų perka politikus, perka politinės grupės, perka merus ir jų pažiūrėk, kur yra maksimos prekybos centrai. Miestų centruose. Taip. Kitim nieks negalima. Ir maksimos sunaikino, būkim bėdi, bet teisingai sunaikino visas mūkų verslą. Nes nieka miestuose negalima buvo pirkti. Kas pirmas gavo kino teatrus? Maksima pirma kino teatrus gavo. Kas gavo autobusų stotis? Maksima gavo visas autobusų. Kur tik tai jis buvo socdemų konservatorių arba kitų valdžios, Maksima pasiėmė viską susišluojo. O ką jūs kažkom dar stebimės mes? Sukraus... Jūs nebijot šitai patvirai kalbėti? Nu ką reiškia bijau? Nu, tai aišku, kad bijai, nu, tai tu kiekvieną dieną, tu kiekvieną durnių sulauki, žinai. Tai aš dabar va puikiai žinau. Žinant va, Martinkos, po Martinkos šitų tokių atšviežinančių, iš tikrųjų tokia, nu, nu, tokie parodymai, kurie va, tiesiog nu, buvo paslėpto, nu, paslėpto ir staiga atsivėrė. Nu, tai, Rūta, tai, nu, tai... Va, po šito, ar nebaisu, kad nu, nu, pavyzdžiui, ką reiškia, nebaisu. Nu, tai, aš puikiai žinau irgi, aš labai gerai žinau, kad vėlgi, ta pati verslo grupė, tie patys advokatai, lapkričio pabaigoje, gruodžio mėnesio, tarėsi dėl 500 000 davimo kyšio teisėsaugos institucijom, arba, kaip sakant, bonusas, kas suims Žemaitaitį. Va toks yra dabar bonusas, va, 500 000. Tai, va, šiandien mano galva kainuoja 500 000, kad man STT, prokuratūra, dar kažkas uždėtų antrakius. Aš tą žinau. Aš tą žinau, nes pareigūnai, kurie dirba tenais, tą informaciją man sako. Sako, žiūrėk, Remigijau, tu saugokis. Nes už tavo kalbėjimą, už tavo lojimą ir už tavo viešojo atsisakymas, nu anksčiau ir vėliau, sako, vis tiek ras tave kaip pasodinti.
Nu kas aš dabar garantuotas? Tai nu tai vadin paprastas dalykas, va dabar aš su jumis sėdžiu kalbosi, aha. mano mašinas stovi aikštelį. Ateina aikštelį, sostenas pasiema jie raktelius, jie susiblokuoja, atrakina mašiną ir padeda pusę kilogramo hašišo. Viskas, laba diena, ateinu, aš turiu šitą dalyką. Kas gali dabar man pasakyti garantuotas, šiandieną va, stovi mano automobilis, aš važiuosiu pietauti, garaže paliksiu automobilį, ateisiu ir nerasiu viskio dėžutės sudėtus pinigus. Kas gali garantuoti, kadangi aš pas dalyvauju ir verslė, ir aukcionuose, ir konkursuose pas tikrai labai daug dalyvauju, ir stebiu, ir žiūriu tos procesus, kad ateis, sakys, davai susitarėm su tavim, kad per pusę perkam pusę, tu perki pusę, aš perku. Ir tai man pritarktuos kaip kyšio davimo. Kas gali paneigti? Niekas nepaneigs. Man užtruks 8-9 metus, kol aš įrodysiu, kad taip nebuvo. Bet jau būsiu aš jau sutvarkytis, kaip turi būti. Taip. Tai arba tu dirbi su klano sistema, arba tu nedirbi su klano sistema. Aš, nu, tai čia yra niuansas. Kadangi šiandienai vietoj jau esu šitoj pusėj, tai reiškia, turėsiu rasti priemonių būdų, kaip prieiti, kaip patvarkyti. Nu dabar kas garantuotas, kad medžioklį nuvažiavęs asmedžiuoti, šalia į būrelį, kuris pasikvietęs, kitas medžiotojas, na, neišlaikydamas 15 laipsnių kampą, tas šautos nukryps į mane. Aš negarantuotas, sakys, nelaimingas atsitikimas medžioklį. Nu, jūs suprantate, apie ką aš kalbu. Tai, nu, jūs suprantate, apie ką aš kalbu. Čia maždaug kaip ir stumbra, nušauna vienas, bet atsakomybė kitas prisijama. Beje. Tai va tokių dalykų Lietuvoje yra, nu, daug. Ir tik yra didžiausia bėda, kas gali atsitikti aplamai, tai kad pati teisėsauga praras savo tokio, nu, švaraus veido, nu, tokio, munduro švaros tokios politikos arba vykdytojai. Vat ko aš labiausiai bijau, man kaip teisininkui, kaip teismų sistemos dirbančiam žmogui. Vat ko aš labiausiai bijau, kad... Nu, bet po šito, šitas dalykas parodo, kad nu, veidas yra labai nešvarus. Nu, jis yra labai nešvarus. Ne, jūs supraskite, kad nepamirškite, kad kriminalinio pasaulio atstovai labai turi didelį įtaką teisėsaugai ir per teisėsaugą nepriklausęs metu privatizavo pačius svarbiausius objektus. Nu, jūs nuėkite, pažiūrėkite Klaipėdos uostas. Kam priklauso Klaipėdos uosto didžioji dalis? Tai yra būsios teisėsaugos pareigūnams, tai kur vykdė kriminalinę žvalgybę, ekonominės policijos biuro buvo darbuotojai, tai jie turėdami informaciją, veikdami tiesiai per rusų hebrą, per rusų pinigus, jie labai didžią dalį to paties Klaipėdos uosto privatizavo. Taigi šiandien negi tose pačiuose geležinkeliuose krovinių vežimą arba nuomą, tai užsiema būtent iš teisėsaugos institucijų šie pareigūnai.